Šiandien jūs pasisekė, neimsim 14 milijardų metų, imsim tik mažą gabaliuką maždaug nuo... Čia aš krikščionybės metus tik tai užrašiau 1500 prieš Kristų, 1500 po Kristaus. Bet iš tikrųjų pradėsim nuo gerokai anksčiau, nuo Šumero laikų, nuo kitų ir prieisime iki sinkretiškos. Sinkretizmas yra graikiškas žodis, kilęs iš žodžio sudarninti su Kreta arba sulyginti su Kreta. Kadangi Kreto saloj buvo pagrindinės prekyvietės, tai ten svorio matelis buvo naudojamas visoje viduržemio jūros prekyvietėse ir sinkretizmas yra tas, kas suderinta su Kreta buvo. Tai yra, kai paėmamas, pavyzdžiui, beveik nieks nežinot, kad kelnes yra raitelių rūbas šiai dienai. Bet pirminis reiškinys jas atsirado grinai kaip raitelių rūbai. Priežastis buvo taip patogu raiteliams, ne su sijonais jo, o su kelnėmis. Iš sijonų buvo padarytos kelnes. Tai šiai dienai kelnių panauda yra grinai sinkretinis dalykas. Ta prasme, kad buvo pirma praktinis dalykas, o po to jisai prarado visiškai kažkokias tai sąsajas ir dabar mes nežinom, bet su jom vaikštom. Tai lygiai taip pat ir su pasaulėžiūrom, su religijom, jos yra visos iš savęs sinkretiškos šiai dienai. Tai yra, yra vienas gabalas paimtas iš vienos kultūros, kitas gabalas iš kitos, viskas sujungta ir tą mes naudojam šiandien, kaip aš ir minėjau, kaip ir rūbus. Ir dar prieš pradėdamas aš pasieksiu galbūt vieną pasaką, kuri telpa beveik visą paskaitą. Tie, kas yra labai religingi, tie, kas yra labai krikščionis, aš tikiuosi, jūs šiandien atrasit tikėjimą, neprarasit. O tie, kas jaus, kad slysta žemę iš po kojų, iškart pasiruoškit validolio daug, didelės dozės. Jeigu nukrisit, prašykit dirbtinį kvepavimą, kas nors galbūt padarys ar panašiai. Bet paliesiu šaknis ir esmę, kurią jūs šiandien matot ir nesuprantat. Ir išnagrinėsiu labai smulkiai ir aiškiai iki smulkmenų visas šios dienos religijas. Visas ideologijas, pabaigiant komunizmu savotiškai. Ir čia tokia šinė esminė paskaita savotiškai. Ir pasaka, kuri talpina visą tos paskaitos esmę, yra tokia įdomi apie burtininką, magą, kuris gyveno ir turėjo 100 000 avių. Ir jam labai sudėtinga tą kelis šimtus tūkstančių avių būdavo prižiūrėti vienam. O kadangi jis buvo labai šikštus, tai jam dar ir pinigų buvo gaila samdyti tarnams visokiems. Ir tvorų nestatydavo, tai tos avys išeidavo, blaškydavos kažkur, nukrisdavo, numirdavo, susirgdavo, bet jos taip ir blaškydavosi. Kai reikėdavo, jis ten ir gaudydavo, jas žudydavo, skusdavo ir panašiai. Bet vieną kartą jis taip pagalvojo, kodėlgi nepadarius patobulinimą šiokį tokį ir nepadarius taip, kad avis pradėtų vieną kitą prižiūrėti. Ir tada jisai įtaigos hipnozės būdu panaudodamas užhipnotizavo tas avis, vienom įteigdamas, kad vienos yra avis, kitos, kad yra vilkai, trečios, kad yra vanagai, penktos, kad yra balo dar kas žino kas. Ir taip nuo tos akimirkos, kai jisai tai įteigė avims, avis vieną kitą prižiūri ir neleidžia nuklysti nuo tos programos, nuo tos įtaigos, kurią uždėjo šitas magas. Ir mažo to, jisai įteigė, kad pats didžiausias Dievo darbas yra tų avių atiduoti savo kailį, net ir mėsą atiduoti, ir žudimas, mirtis yra vienas iš didžiausių malonumų. Ir kai jisai ateidavo, tai visos avys tiesiog pačios prie jo, prie to mago bėgdavo. Tai va šiai dienai visa žmonija labai panaši į tą avių bandą, kurios laisvai eina su dideliu malonumu mirti, kurios laisvai atiduoda visą savo kailį, ir džiaugiasi tai darydama kaip didžiausias Dievo darbas. Tai šiai, čia yra paskaita visa, ir jeigu jūs atrasite tikėjimą šiandien, jūs tikrai esate šventas žmogus. Jeigu jūs jį prarasite, taip pat esate šventas žmogus.
Ir pradėsiu nuo be abejo pačios pradžios. Pradžia, kaip aš minėjau, visos tos vadinamosios civilizacijos, čia buvo pirma paskaita, yra, kaip žinoma, matriarchatas, moteriškas, aš prie to negrįšiu jau daug, nepasakosiu, bet moteris sukūrė tą civilizaciją, pradedant namus, baigiant rūbais, moteris, ne vyrai, įskaitant pasaulėžiūrą, mokslo kaip reiškinį. Ir čia matom, kaip atrodė moteriško šventyklos, jos visos buvo atviros, skirtos stebėti dangaus kūnams, žvaigždėms, mėnuliams, saulei ir nuo to virsmą gamtoj apibrėžti. Visur randama deivės motinos paveikslai, nes Dievą mes sukuriam pagal savo atvaizdą, iš tikrųjų. Dievą mes sukuriam pagal savo atvaizdą. Ne Dievas mūsų sukuria pagal savo, bet mes Dievą sukuriam pagal savo atvaizdą. Tai yra, įsivaizduokit, varlės tikrai turi pačią gražiausią ir tobuliausią varlę. Ir jos nupieš pačią gražiausią, tobuliausią varlę. Ir tai bus jų Dievas. Žmonės piešia pagal archetipus, tai yra pagal tai, kas mums yra įprasta matyti. Ir todėl mes visą laiką, jeigu nueisit į kino teatrą, jūs pamatysit Supermeną, Spidermeną, Batmaną ir dar kitokius supervyrus, superherojus, kurie pasaulį gelbsti ir išgelbsti. Ir jie yra žmonės. Tai sąmonės vaizdiniai, tai vat buvo laikas, kai visas dieviškumas buvo talpinamas, visi dieviškieji atvaizdai buvo moters, motinos, Ir vyro kaip dievo atvaizdo nebuvo. Šiai dienai jūs visi žinot, kad į bet kurią nuėjus bogžycę, čia yra lenkiškas žodis bogžycė, ne bažnyčia, o bogžycė reikėtų gražinti pirminį pavadinimą jos. Vieta, kur gyvena dievas, iš lenkų kalbos išsiverčia į lietuvių. Pas mūsų šventyklos buvo, bet šventykla ir bogžycė tai yra du skirtingi dalykai. Tai bažnyčia, jo, kažkas tai prisiminė tą žodį. Tai yra... Jūs nueisit ir pamatysit, kad Dievas yra du barzduoti vyrai ir balandis. Toks atvaizdas. Toks atvaizdas, taip. Ir nieks nesiginčias, kad tai yra būtent. Ir kai buvo moteris, buvo piešiamas moteris deivės, kai vadovauja vyrai viskam, visur piešiamas vyras kaip o Dievas. Čia mene. Ir kaip aš minėjau, pavyzdžiui, jeigu paimsime seniausias kultūras, kurioje randam gyvenvietės, miestus, raštą, metalus ir visa kita, tai yra dabartinės maždaug Rumunijos, Bulgarijos teritorija, net ir mūsų žemėse tai įeina. Tai yra vadinama į brūkšniotą, į keramiką, bet ir dar labiau žinomi pavadinimai Vincos kultūra. Starcevo, Karanovo, Bajano, 6000 metai prieš Kristų, tai yra 8000 mečiai atgal šitoje vietoje Europoje moteris sukūrė civilizaciją, pirmąją. Ja, tyrinėjo Marija Gimbutienė. Ir jeigu paimsim Šumerą, Egiptą, tai yra 3000 metai po Kristaus. Tai yra maždaug 3000 mečiai skirtumas. Tarp tų, kas buvo sukurta ir tarp to, kas buvo panaudota Egipte. Tai čia tiesiog grafikas, kad jūs pamatytumėt, kas yra archeologiniai pripažinti dalykai. Dabar svarbiausias, kaip minėjau, tas regionas, tai buvo Anatolija, Bulgarija dabartinė, Graikijos kažkiek tai teritorija, Rumunijos, Ukrainos, Baltarusijos, Slovakijos, šios dienos Lietuvos, netgi kai kurie, ypač prie šventosios pusės, Nidos. Tai čia yra ryškus matriarchatas. Ryškus moteriškas dominavimas, ryškus moteriškas aprašymas, aš tą praeitose paskaitose kalbėjau apie tai. O šiandien pradėsim apie tai, apie tą pasaulį, kurį jūs gyvenat ir mes gyvenam visi kartu. Tai yra vyriška pasaulį. Kaip jisai susikūrė, kaip vystėsi ir kaip ta vyriška pasaulėžiūra arba pasaulio supratimas pavirto į krikščionybę. Kuriame jūs iš tikrųjų matot vyrišką pasaulio atspindį. Savotiškai bandydami ieškoti ir moteriško kažkiek. Tai va pati pradžia yra maždaug Šumero, Uro, kultūros, 3000 Bahreino kultūra taip pat. Tai yra 3400 metai prieš Kristų. Vėliau jinai emigravo ir Persijos, ir Induso Mohendžo Daro kultūra vadinamoji, ir persikėlė į Egiptą apie 3100. Kuo jinai ypatinga yra tai, kad išlikė labai daug raštų, daug aprašymų, Data konkrečiai galima archeologiškai sakyti yra 3400 metai prieš Kristų, kai kažkokie tai pasirodo su laivais, su jau išsivysčiusiam technologijam, vyrų grupelės, kurios užima vietą
ir pradeda statyti pasaulį, kurti, tai pažadėtoj žemėje. Lygiai tas pats yra Egipte, lygiai beje tas pats buvo ir Lietuvoje, tai išliko Eglės Žalčių karalienės pasakoje. Kaip pat plaukė Žilvinas ir su aukščiausiam technologijom, su viskom, čia įvyksta tas susiliejimas. Tai yra Eglės Žalčių karalienė siekia mažų mažiausiai šitą laikotarpį. Tai yra apie 3500 metai prieš Kristų, tai 5500 metai atgal. Tai ši čia yra išlikę, pas mus išliko pasakos, kurias mes beveik nebetyrinėjom, pamiršom, bet ten yra išlikę padavimai, legendos, jų dantyrašio knygose, molinėse lentelėse, kuriame randame vienas iš seniausių vertimų šumerietiškos poezijos yra prašymai, kad gyvybės medis besieklos vyro į pagimdę palikonį kaip pradžią žmonijos. Šitam tekstui yra maždaug apie 5000 metų. Grubiai. O rašytinis tai bus apie 4000 metų. Gyvybės medis, vadinasi po eilėje raštis, besieklos vyro į pagimdę palikonį kaip pradžią žmonijos. Tam tekstui, kurį jūs šiandien girdite, yra daugiau negu 4000 metų. Aš tik tai noriu taip papasakot, kad tai, ką jūs išgirsit šiandien, kad jūs pamatysit, kad visiškai nieko naujo šiai dienai nebuvo. Bet kodėl priežastis taip pat paaiškinsiu. Tai yra, čia yra dar tas išlikęs senasis galbūt matriarchalinis pasaulis, kuriame moteris įsivaizdavo, kad ir be vyro, būdamas tokios galingos, gali viską tvarkytis, pasaulį kurti. Tiesiog be vyro. Nes vyrai, kaip aš praeitose paskaituose pasakojau, buvo prilyginami maždaug darbiniams arkliams ar panašiai, geriausiai atveju. Taip kaip šiai dienai moteris. Didžioji dalis yra tiesiog darbiniai arkliai. Jo, tai buvo laikas, kai vyrai tą poziciją užėmė. Ir labai ilgą laiką. Tai šį čia mes matom tą seną atspindį moters svajonę, turbūt pasamoninę, kad be sėklos vyro jinai gali pagimdyti kūdikį. Vėliau išvirtusi į kitokias svajonės. Tai pati pradžia to lūžio taško, kuriame vyriškas pradas iškyla, moteriškas smunka, yra šumeras ir padavimas vadinasi Enuma Elish. Enuma Elish tai yra anuomet aukštai, išsiverčia iš senosios kadų, šumeriečių kalbos. Tai yra padavimas apie pasaulio sukūrimą, apie visas priežastis ir pasekmes. Tai esmė yra šito padavimo Enumas Elish. Tai yra, kad Tiamat, kuris verčiasi kaip ir gyvenimas, ir mama, gyvenanti su Apsu, kuris pagimdo savo širdyje Marduką. Tai yra lietuviško perkūno atitikmuo. Mardukas. Ir vaizduojamas visur jisai yra su žaibais. Visur. Taip kaip visur vaizduojamas perkūnas. Čia bus sujungta jums viskas į vieną. Todėl, kad nieko, taip kaip kelnes visi naudoja, taip kaip naudoja kompiuterį, taip ir žmonijos pasąmonė naudoja tos pačius bendrus įvaizdžius, visame kame. Pats žodis perkūnas, kaip aš sakiau, yra veiksmažodis. Ne daiktavardis, o veiksmažodis. Per ką ateina gyvybė, gyvata? Per kūną. Tai yra per kūną. Ir mes vertėm žodį orgazmas į lietuvių kalbą ir geriausias vertimas yra per kūnas. Trenkia kaip per kūnas. Trenkia per kūną. Per ką ateina? Kas tai? Iš tikrųjų per kūną ateina gyvybė, ar ne? Susilieja du ir per kūną ateina gyvybė. Ir trenkia kaip per kūnas į žaibo. Pagaugai nueina, ar ne? Tai va, geriausias žodis šito vertimo yra per kūnas. Tai yra veiksmažodis. O kaip aš minėjau, dar trupučiuką paminėsiu ypatingą mūsų vyrų savybę. Mes esam matematikai, pas mūsų baltosios smegenų masės yra apie 15%, 18% daugiau negu pas jūsų moterų. Dėl to pas mūsų masė didesnė smegenų. Bet pilkosios masės, tai yra neuronų, pas mūsų yra 18% maždaug. 18 mažiau negu pas jūsų. Neuronai atsakingi už tikrovės priėmimą. Kaip tu priėmi tikrovę? Kaip tu ją jauti, kaip tu ją išgyveni?
Ir, o baltoji yra atsakinga už matematinį pasaulį. Tai yra už galimybių. Todėl vyrai didžioji dalis menininkai, sakykime, vėl kažkokie tai matematikai. Tai yra vyrų muzikos kūryba. Tai yra matematinis pasaulis. Nieko bendro su tikrove neturintis. Ir va tai yra, kad mes vyrai mėgstam suabstraktinti. Abstraktum yra lotyniškas žodis, reiškintis virš kelio. Tai, ko nėra tikrovėje. Tai, kas yra tik tavo galvoj. Tai vat mes vyrai mokam tą sukur, kas yra tik tai tavo galvoj ir ko nėra tikrovėje. Ir tai pasireiškia tom, kad, sakykime, pas moterų tenai, vat mes galim girdintis apie beržą, kitas apie ąžuolą apibrėž, kaip atrodo ta žievė, kaip lapai, kaip viskas. O moteris prieis ir pasakys, vyrai, čiagi miškas. Ir visos problemos baigtos. Tai yra iš karto paskirtis, panauda ir panašiai. Ir darbas, ir tada sako, atas supranti, iš tikrųjų mes nesuprantam, o moteris supranta. Bet čia buvo pirma paskaita, aš nebegrįšiu į tą. Tik tai trumpai tos skirtumus, kurie yra fiziologiškai. Tai šičia jūs matote suabstraktintas tam tikras gamtos jėgas. Tai yra paimti tiesiog kaip vaizdiniai tam tikrų veiksmų, kurie yra įmanomi gamtoje. Nes dangus debesis yra vyriškas, dengti žemė yra moteriškas pradas. Ir dangus su žemė jungiasi per kūną. Tai yra veiksmas. O vyrai padarė abstrakciją. Mes padarėm matematinę abstrakciją. Tą veiksmą. Tai yra mardukas yra per kūno abstrakcija. Kuris tampa galingiausiu, kuris sugeba viską atskirti. Ir to esmė yra tai, kad Mardukas gimė savo tėvo širdyje. Vyro širdyje gimė. Ir jisai sukyla prieš Tiamat, prieš motiną. Sūnus sukyla prieš motiną. Todėl, kad motina valdė viską ir tvarkė. Čia aš pasakoju Enuma Elish. Padavimą, kuriam yra grubiai apie 4000 metų rašytinis. Tai kas toliau vyksta? Mardukas nugali savo mamą, motiną, per 9 įvairiausius visokius susitikimus, susidūrimus su visokiais demonais, kuriuos jinai siunčia. Ir galiausiai ją nužudo savo motiną. Čia Freudas ir Jungas turėtų ką veikti labai gerai, ypač tuose vaizdiniuose. Matriarchaliniai kultūrai mąstymo lygis buvo šiek tiek kitoks. Buvo mąstoma, sakykime, jeigu religijos centras šiuo atveju perkūnas, arba Jėzus Kristus, arba Buda. Tai yra Budo, sakykime, ar ne tikslas nirvana. Tai yra visiškas pasitraukimas iš tikrovės. Jeigu paimti smegenų kreivę, kai mes miegam, yra 0,2 herco. Maždaug. Vos. Kai jau mama su tėčiu ieško kopūstų, se vaikų, arba gandro laukia, jo, kai per kūną ieško tų giliukų, tai 48 maždaug hercai. Ja, čia aukščiausia žmogaus būvis. 48 ir 0,2. Šiuo atveju meditacija, atsidusėjimas ar dar kažkas yra 0,2 hercų. Tai yra išėjimas iš tikrovės, tai yra mirtis. Tas pats, miegas. Ir vyrams su mūsų galimybėm, dar kartą priminsiu, vyriška genoma yra, mes, aš, Y-kas. X-Y, ar ne, žinot, ar ne? X-as moteriškas genas, Y-kas vyriškas. Pas vyrą yra 25 genai. Šitoje 25 programinės eilutės pas mane. Paprastas, primityvus mechanizmas, kuris atlieka funkcijas, duok 3 darbus ir nepadarys nei vieno, nes perkrova bus. Pasakyk, nuėk šiukšlės išmesk ir nuėk dar iš kaimynės bulvių paprašyk ir dar nuėk į parduotuvę. Nei vieno nepadarysi. Jeigu vieną duosit, viskas tvarkoja. Todėl, kad per sudėtinga. Todėl, kad smegenų nėra. Paprasčiausiai pilkosios masės nėra. Moters yra tas pats, kas va, patalpa mato 25 langai, tai va, tai yra Y-ko funkcija, mano funkcija 25 langai į tikrovę. Pas moterų yra 3600.
X, atsiprašau, 1500 maždaug genų daugiau. 1500-1600 genų daugiau pas moterį. 25, 1500 maždaug plus 25 ir jo. Tai, žodžiu, tas pats, kas patalpa įsivaizduokit su 25 langais ir 1600 langų. Tai moteris yra 1600 langų į tikrovę, vyras yra 25 langai į tikrovę. Ko tokia? Langai vienodo. Programinės eilutės vienodos. Tik tiek, kad pas mus dar 95% yra laisvos vietos langams. O pas moterų jau užpildyta 95% langais, nes iš tikrųjų vienintelis, ką jūs sukūrėt, sukursit, yra vaikai. Viskas. Ir tai yra organizmo funkcija išsaugoti tą vaikelį ir jūs norit, nenorit, esat priklausomas nuo šito. Ir jūs veikiat 50% moters sunaikink, jinai toliau veiks kaip 100%. Nu, smegenis 50 išmės, karda, jinai toliau 100% funkcionuos. Vyra 50% sunaikink, 50% ir bus. Todėl tokie nepatvarūs mechanizmai greitai ir griūna. Ypač į senatvės sulaukas. Tai pasakoju fiziologiją šiek tiek. Pasakoju esmę, pradžią, kuri vėliau buvo suabstraktinta, tiesiog paimta ir suabstraktinta, nes mums per sudėtinga suprasti tikrovę, kaip vyrams. Bet abstrakcijas mes labai lengvai suprantam. Ir ypač, jeigu tai yra paveiksliukas koks nors. Jo, pasižiūrėkit, vyrai, nematom beje, mes vyrai nejudančių dalykų. Jeigu juda kažkas kažkur, tai mes iškart pastebim. O jeigu nejuda, tai ką tu nori daryti? Pažiūrėkit gatvėje, ar ne, kokia moteris eis ir kaip apžiūrinės vyrai, nes viskas juda pas ją. Pas tu, kur nejuda, net nekreips dėmesį dažniausiai. Toks jau yra viskas, čia yra iš gamtos. Taip, taip, kam ir tie žurnalai skirti. Ir filmų, ta didžioji dalis žiūrovų tam tikrų, taip pat yra aiškiai. Tai, jo, 25 ir 1500 maždaug. Tai, mes tik tai su abstraktinė, tik aiškiai su įsiesmenė, mes suprantam, ką ir kaip daryti. Priešingų atveju mums 0,2 yra tiesiog būtina būsena. Ta būsena, pavyzdžiui, vyrai, jeigu moteris atsikėlusios visą laiką klausysis ir girdės ir mąstys, apie ką padaryti šeimai, pas jų nėra taip, kad atsibūdot ir pas jų smegenis vėl dirba 0,2 hercų dažnė. Miego būsenai, sapno būsenai, pas moterų nėra šitai. Jūs visą laiką mąstysi. Veikia pas jūs viskas ten tas, taip, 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 taip. O mes vyrai sugebam ir atsibūdę būti 0,2 hercų dažnė. Tas pats būsena nušvitimo yra, pasakysiu vieną, kaip užmetus plūdę galim 4 valandas į ją žiūrėti. Tai yra 0,2 herco tada. Tai yra išskirtiniai vyrų mėgiamas dalykas arba moterų su sutrikusiai genoma. Tai, kad 4 valandas į tą nesąmonę žiūrėti yra nesąmonė. Neištems smegenis pas moters. O pas mus ištems. Ir mes kaip ir vienuoliai, ir, vienuoli, ir nušvitimo būsena yra ta pati, kaip ir žvejų. 0,2. Yra tas pats medituojantis Buda, kuris gali net 2 paras išstovėti už metas. Yra ir tokių turbūt vyrai turėtų pažinoti, kur ir 3 paras netgi išeina plūdę už metas to. Jau pats geriausias būdos vos ne reinkarnacijos pavyzdys tada toks vyras. Nes pas jį tobulai 0,2. Jis tobulai atsijungęs nuo pasaulio. Nes per daug sudėtingas pasaulis mums. Tai va, Emma Mailish, moteris kaip gyvatę vaizduojama, motina, kurią perkūnas Mardukas paima, nužudo, ir padalina į 2 dalis, ją traiškant iš jos akių, motina traiškant iš jos akių išbėga 2 upės, Eufratas ir Tigras. Ir iš jos padalinama į 2 dalis, iš vienos dangus padaromas, o iš kitos tvirta žemė. Ir tada moteriai pastatomas mėno, mėnulis ją saugoti. O pats Mardukas
tampa Saulės sūnumi. Apsu. Saulės sūnumi tampa. Ir iš to sūnaus, kuris gynė motiną, vardas jo Kingu, kovojas už Tiamat, sukūrė žmonės, kad jam tarnautų. Ir nugalėtojai, tie, kurias jisai nugalėjo, tampa plytomis zikurate. Tampa gyvojo Dievo bažnyčia, kūnai kaip plytos. Tai, ką aš sakau, yra maždaug 5500 metų senumo. Neapsigaukit. Zikuratas. Kas domisi, prašom, būtinai susipažinkit su Enuma Eliš mitu ir jūs visą tai pamatysit, kaip sūnus nužudo motiną, padalina į dvi dalis, pastato saugoti mėnulį ir nuo tada moter ženklas tampa mėnu, vyras tampa saulė. Ja, ir jeigu mes matėm pačioje pradžioje vyrą ir moterį kažkiek tai dar susijungusius, tai čia mes matome atsijungusius jau, kuriame dar labiau viskas pradedama abstraktinti, tai yra dar labiau pradeda tolti nuo tikrovės ir prieinama iki to, vadinama hieros gamos, tai yra šventoji santoka, tai yra kai dangus susijungia su žeme per kūną ir gimsta vaikai, tai buvo vadinama ta šventoji santoka, hieros gamos, yra pašalinama mitologijai ir atrandam, kad jisai jau prasideda, kūryba pradeda be moters prasideda. Untrep. Jisai pakėlė akis iš to taško, kuriame buvo, ir stebėdamas savo tėvą Enki, du, jisai pakilo virš Eufrato, jis stovėjo iš didžiai, kaip susijaudinęs bulis, jis pakėlė savo į varpą, ir pripildė visą tigrį savosios švytinčio tento vandens. Ir kaip laukinė karvė, jisai, kaip laukinis jautis, jisai reumojo nepriepiamose ganyklose. Ir iš ten jau išsiliejus tai sieklai, išsiliejo ir Nilas. Ir jau kaip siekla sudygo varpos ir grūdai. Ir žmonės visi maitinasi tom sieklom ir grūdais. Ja, tai čia yra antrinis etapas, kai moteris dingsta, kaip vyras gali įsivaizduoti, kaip pasaulis kuriamas, jeigu moteris nebėra. Vienintelis būdas, be abejo, yra atsistot kaip galingam jaučiai prieš upę ir rankomis darbuotis. Ir tą darydavo visi jų žiniai viešai. Per šventės, kada Nilas išsiliedavo, vėliau darė egiptiečių žiniai, bet pačioj pradžioj Šumerė. Žiniai pripildydavo savo sieklą Nilą ir dėl to Nilas patvindavo. Įsivaizduokit, va taip Seimo nariai atsistoja visi, iškilmingai prie Vilnelės išėję pavasario šventės metu ir pripildo Vilnelę, sakydami, dabar bus derlinga Lietuvos žemelė. Ir tai pavirsta grūdais ir sieklomis vėliau, kurią visi valgo. Kas įvyksta pašalinus moterį iš pasaulio? Atėmus. O dabar paprasčiausiai, kaip minėjau, šį čia, Anatolijai ir mūsų kraštuose valdė moteris. Dar pamiršau paminėti, kad moteris visą laik žiūrėdavo ir iki pačio žiūri, kaip paveiks artimiausia vieną kartą arba dvi. O šiaip tuo metu žiūrėdavo, kaip septynias kartas paveiks sprendimas. Be abejo, problemų mažiau būtų, negu kad 4 metų rinkimų programa, kurią dabar tipiškai jūs mato, tipiškai vyrų pasaulį. 4 metų veikimo programa, 2 metus kuriam, 2 metus greunam. Ir problemų dėl to daugėja. Ten šiuo atveju buvo reikalavimas 7 kartų veiklos programa. Ir pažiūrime, kaip ganykla iš taško A į tašką B perkelus, tai paveiks artimiausias 7 kartas. Ja, tai va tas buvo pašalintas reiškinys toksai, paliktas 4 metų veiklos programos su kasmetiniu atsistojimu prie Eufrato ar Tigro upės ir pripildymos ją sieklą, nuo kurios jinai patvindavo. Ir tai tapo įmanoma tik todėl, kad šitoj vietoj susikūrė pirmoji patriarchalinė pasaulėžiūra religija,
kurioje yra pašalinama moteris kaip kuriančioji jėga. Kaip kuriančioji jėga tampa tik tai vyras, kuris prilieja ir laisto visur spermą. Jis gali pasižiūrėti, tiesiog jeigu kas važiuojat vasarą prie jūros, Palangos paplūdimį ar smiltiniai kokiai nors, kiek ten tokių pat iki pačiai dienai žinių stovi ir laisto prie krūmų. Pilna tų iškrypelių, taip sakant, ar ne iškrypelių, nežinau, tai tiesiog yra šita pas vyru. Tai yra tiesiog mitologija visur netgi. Kad vyrai pripila visur, visur tos savo sėklas ir visur viskas patvinsta ir tada gimsta tikrovė. Jo, čia toksai, aš tikiuosi, jūs atrasit tikėjimą šiandien. Neprarasit. Tai šitoj vietoj, kadangi vyrai buvo iš visuomenės pašalinti, tai toj vietoj, taip sakant, galbūt moterims kažkokioms tai buvo pagailo tos vaikus atrinkinėti ir palikti kokybiškus vyrų, nes kokybiškų vyrų labai mažai, brokotų labai daug. Apie 30% vyrų tai tiesiog brokas, jeigu taip žiūrėti. Kur pasakojau praeitose paskaitose apie tai. Tai va tą dalį broko tikėtina moteris apginklavusiom technologijom aukščiausiom, žemdirbystė, šventyklomis, laivais, išsiųsdavo į kaimynius kraštus, kur šitos kultūros nebūdavo ir taip prasidėdavo tos garsiosios kultūros žemdirbystės visur. Tai yra išlikę ir Eglės Žalčių karalienės mite. Būtent vyrai pasirodo. Bet jie tos visuomenės outsideriai. Nes jų visą laiką bus, todėl, kad mūsų genomai yra paprasta ir labai greitai lūštanti. Pavyzdžiui, 95% daltonikų yra vyrai, ar ne? Šizofrenikų 95, Alzheimeris 95, virus ištinka ir panašiai. Mes esam silpnas organizmas, kokybiškų labai mažai. Tai šį čia būtent tie kokybiški vyrai ir sukūrė abstrakcinę sistemą, kurioje buvo pabandyta tiesiog, jeigu tave mušas skriaudžia, vėliau anksčiau atsiranda toksai savigynos pojūtis, instinktas. Tai šitoj vietoj pas vyro atsirado savigynos instinktas, kuriame mes matom mitologijoje, kai buvo pašalinta moteriška galia ir moters valdymas. Kaip priešprieša. Vyriausiai tuo metu moterų valdymui. Ir tas buvo tiesiog sunaikinimas moters. Mažo to, jeigu iki to laiko Saulė visur buvo moteris. Matriarchalinėse pasaulėžiūrose Saulė yra moteris, nes jinai yra gyvybės leidėja, gyvybės davėja. Mėnulis yra vyras. Patriarchalinėse viskas, būtent šumeriai ir vyksta virsmas. Saulė tampa Dievo sūnumi, vyras tampa Dievo sūnumi, Saulė, kuri gyvena Zikurate. Čia viršui šventiklėlė, į kurią tą saulę nusileisdavo vakare ir sugrįždavo vakare, kur tie kokybiški vyrai ir rūpindavosi tą saulę. Ir iš tikrųjų tuo pačiu tai buvo ir visuomenės ankloda, kuri išliko kaip tam tikra kastinė sistema. Tiek visose pasaulyje žiūrose, kurios atnešė mes patriarchalinės civilizacijos savotiškai kūrėjai vyrai. Šalindami tą senąją tvarką. Tai čia mes matom pirmosios šventyklos, kurios tampa tuo pačiu kalnu, nes seniau, kaip aš pasakau, Nebros diske, kitose šventyklose, Stonehenge, Birutės kalno, visur buvo stebima saulė. Ir tas kalnas buvo būtent vieta, kur anksčiausiai susijungdavo saulė. Ir nuo susijungimo saulė su žeme per kūną prasideda virsmas gamtoje. Mes dabar matom saulė titolą moteris, žemė sušalo, pabalo, jinai miršta. Ir žmogus, kai miršta pabalą, baltas pasidaro. Kai saulė priartėja, tasai viskas per kūną susijungia ir staiga viskas pradeda žydėti, gyvuliuoti ir panašiai. Tai va šičia buvo paimtas tas įvaizdis ir suabstraktintas į pirmąją piramidę, kurioje ir gyveno ta saulė. Jinai vakare ir ryte grįždavo ir ten ją rūpindavosi jau tie tam tikri vyrai žiniai per tam tikras apeigas. Pirmą įstatymą, pirmą imperiją karinę yra išskirtinis dalykas, kad tokios ideologijos jos nesukuria, kaip aš minėjau, nieko beveik išliekamo, jie gali užsimti tik managementu arba valdymu jau sukurtų
turtų. Nes turtai yra sukurti ne kreditinės kortelės, ne pinigai, ne dar kažkas tai virtualaus. Turtai yra žemė su savo resursais ir žmonės. Kas valdo jos, valdo viską ir apibrėž tik tai atsiskaitimo vienetus. Kas apibrėž tos atsiskaitimo vienetus už tą tikrąjį turtą, tas iš tikrųjų ir valdo jūs, mus. Tai šiuo atveju ir ta karinė pirmoji imperija, jinai negali išgyventi be resursų. Bet kadangi jinai jų nekuria, jinai tik užsiema jų managementu, tai visą laiką reikia plėstis ir užimti kažką. Tai pirmoji imperija, tokia karinė, luominė, yra Sargono iš Akado. 2350 metai prieš Kristų, beje, labai įdomiai Sar ir Gon. Getai tiesiogiai susiję yra su šito. Tai yra saulės kariai, netgi jeigu taip paimt pasižiūrėti, saulės varytojai. Sarmatė irgi su to surišta. Tai Lagaše, čia jau Sargono imperijos pakrašty, karalius yra išlikusios lentelės, irgi tuo pačiu laikotarpiu, Lugalanda, uždraudė senus papročius. Tai yra, moteris nebegali turėti daugiau negu vieną vyrą. Iki to laiko moteris galėjo turėti ir daugiau vyrų. Teisėtų. Du, paprastai du. Jeigu moteris, čia iš įstatymo ištrauka, moteris vedusi du vyras, užmėtoma akmenimis. Moteriai kalbančiai nepagarbiai apie vyrus, tai yra burna sulaužoma degančią plytą. Čia jūs matot pirmąjį konfliktą teisiniam lygyje, kuriame moteris teisiškai yra pašalinama iš visuomenės valdymo, iš visuomenės gyvenimo ir paliedama tik reprodukcinių vienetų. Ir visos patriarchalinės pasaulėžiūros, visos patriarchalinės religijos toliau vystysis tą linkmę. Visiškai pašalint moterį, paliekant ją tik tai skalbėję, vyrėję ir vaikų gimdytoje. Kur visuomenės tikslas tampa nebe šeima ir vaikai, o visuomenės tikslas tampa religija, politika, ekonomika, kur visi miršta dėl religijos, politikos ir ekonomikos. Visi miršta, o moteris gimdo ir verkia po to. Nes tik tai taip galim sukurti problemas. Neišsprendžiamas ir begalinės. Taip plečiamos imperijos, taip statomos, taip buvo ir galbūt greitai nebebus. Tai va, pirmoji imperija, kur moteris visus vaikus gimdė kaip kareivis ir buvo nuversta iki reprodukcinio vieneto, tai buvo Sargono imperija, Sargono iš Akado. Šventyklos visuomenė tampa labai hierarchinė luominė ir ten visi, kas aptarnauja saulę, tampa tarpininkais tarp dievo ir žmogaus. Jeigu Šumeras apie 3400 metai prieš Kristų, tai sekanti šalis yra Egiptas, kuri iš tikrųjų atsiranda su savo statiniais, su visko, maždaug apie 3100 metus prieš Kristų, tai yra prieš 5000 metus. Maždaug 400 metų skirtumas tarp Šumero ir tarp Egipto. Egiptas jaunesnis su Šumero. Yra kaip kultūra, kaip reiškinys, kuriame vėl tą pačią matom istoriją. Atplaukė iš kažkur tai su visom technologijom viską. Ir pati žemė vadinosi Khamet. Khamet. Tai yra jodų žmonių žemė. Ne joda žemė, bet jodos spalvos, jodos odos žmonių žemė. Būtent žmonių žemė. Khamet. Tai yra, be abejo, visi žinom, kad čia ir gyveno jodos spalvos žmonės Egipte. Ir vėliau tasai pavadinimas tik tai yra išverčiamas į Het Kaptah, kuris vėliau išvirto į Egiptą. Egiptas yra graikiškas žodis. Originalė, jūs matot jo užrašymą Het Kaptah. Het Kaptah. Aš apie tai labai daug dabar pasakosiu. Nes čia ta religija, ta pasaulėžiūra abstrakcijų visiškai susiformuoja iki galo ir tampa kaip reiškiniu, kurį mes šiandien, jeigu jūs pasižiūrėsit, pamatysit, kad tai, ką mes žinom šiandien kaip krikščionybė,
pamatysit, kad tai yra iš esmės blogai išverstas egiptiečių padavimai ir mitai į graikų kalbą, o iš graikų kalbos į kitas kalbas, lotynų, o vėliau dar ir į mūsų kalbą prastai. Man teko pačiam dirbti dabar, pasakysiu, Lietuvos Biblijos draugijai, kartu netgi su Rupšiu. Rupšiu tai tas, kuris vertė šventąjį raštą ir praleido 6 metų su virš Izraelyje dykumose. Tai man teko garbė su juo ir pabendrauti ir dirbti. Pats darbavausi prie šventojo rašto Biblijos vertimo į lietuvių kalbą. Biblijos draugiai, čia buvo labai seniai, 90 metų pradžia, kelis metus aš ten darbavausi. Ir tai padėjo turbūt bendraujant su tais žmonėms, su tais raštais, suprasti, kad tai, ką mes šiandien vadinam Biblija, yra prastas vertimas iš egiptiečių kalbos į graikų pradžiai, o vėliau iš graikų į lotynų, o trečia kalba jau yra kaip ir mūsų gimtoji, bet tai yra prasti vertimai. Labai prasti. Ir jūs, kai aš dabar pradėsiu pasakoti, jūs galėsit pasižiūrėti, patikrinti ir pamatysit, kad nieko naujo iš tikrųjų mes neturim. Yra senasis Egipto, kaip sakiau, pavadinimas Hektaptach, kas reiškia pažodžiu išvertus ptaka namai. Ptacho kūno namas ar būstinė. Yra ptach kūnas. Vėliau aš paaiškinsiu, kas tas ptach, kaip jis vėliau išvirto į žodį logos, arba vėliau graikiškai logosas tapo arba mešijach, mesijas, mešijach, arba mesech. Tai šiek tiek mesech krokodilas, beje, egiptietiškai. Tai sakau, šiandien nueisim į pačius seniausius sluoksnius, nueisim į pačią kalbą, ir tas dulkes, kurios iš tikrųjų iškišo akis abstrakcijom, šiandien pabandysime tiesiog nupūsti. Tikiuosi atrasite tai, kas yra šventa ir tikra. Taigi, hektaptach, tai yra ka būstinė, ka kūnas, nes buvo tikima, kad Amunas, Atum, yra tėvas, ir čia iš egiptiečių tiesiog visas dievas esti trys, Amunas, Re ir Ptach, kurie skirtingi, slepinti savo vardą būti, tai Amunas, Amon, Amen, dar kitaip, Amen tas pats žodelis, taip, Amen. Pasirodo prieš veidą kaip Ra, jo kūnas Ptach. Čia iš egiptiečių rašinių. Visas dievas esti trys. Amonas kaip tėvas, Re kaip dvasia ir Ptach kaip žodis, kaip logosas, kaip kūnas. Kurie skirtingi. Slepinti savo vardą būti, tai yra Amen, pasirodo prieš veidą kaip Ra, o jo kūnas yra Ptach. Taigi, dabar aš paimsiu mūsų vadinamasis Evangelion, arba gera naujiena iš graikų kalbos besiverčianti. Tai yra pradžioj buvo žodis, tas žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Jis pradžioje buvo pas Dievą. Ta žodis tapo kūnu ir gyveno tarpę mūsų. Dievas teikė dvasę besaiko, dvasė teikė gyvybę. Tai yra tėvas, sūnus ir dvasė. Ne? Tai dabar, jeigu jūs paimsite, kaip aš sakiau, aš esu sūnus kilęs iš savo tėvo ir aš esu tėvės kilęs iš savo sūnaus. Tai yra Amon, tėvas, yra kaip tas, kuris gimdo žodį, logos aptach, tai yra pradžia, kuris įvardina. O Re, pasirodanti, judinanti viską yra kaip dvasia. Na, jeigu paimti šiai dieną, jūs pamatysit, kad nieko naujo krikščioniškoj teologijai arba dievo pažinime visiškai nėra. Yra tik taip prasti vertimai vėlesnėjai. Tai, ką jūs čia girdite, yra maždaug apie 1500 metai prieš Kristų. Toliau skaitysiu.
Nu jo, dabar teks apie heperą. Tai yra apie tikrovės sukūrimą. Jisai, būtent tas kepera, skarabėjus kaip kiaušinis yra jo ženklas irgi, čia lasdas visas gyvybės ir čia matom tokį tarp kojų nulinkusi gėlę, lotosą, iš kurio bėga gyvybės vanduo. Tai aš trupučiuką gal dabar, nežinau, kaip čia dabar gražiai jums ištraukti ir parodyti. Visgi parodysiu aš. Aš žinau, kad nenustebinsiu, bet čia yra egiptiečių pasaulio sukūrimo pradžia. Nelabai aš galiu ir komentuoti kažką tai, bet jūs galite pasižiūrėti, tai yra originali pasaulio sukūrimo pradžia. Iš piramidžių, kuriame vyras pat save apvaisina. Taigi, pati pradžia, kaip ir reikėjo tikėtis, evoliucionavo iki to, kad Amen, galvoje gimė Ptah, tapdamas liežuviu, tapdamas žodžiu. Ir tas žodis atėjo į tikrovę, kaip Egipto žemė, Khamet, Hekapta. Tai buvo supavidalinta Dievo. Bet tam, kad jisai sukurtų pasaulį, reikėjo nuo kažko pradėti ir va ta abstrakcija išvirto, kaip jūs matėte, iki šito paveiksliuko. Kad tam, kad jisai galėtų tą žodį ištarti, logosą, jisai turėjo paimti savo sėklos, įsidėti ją į burną ir išspjauti. Ir tą besliau išvertėm sėklą kaip tach, arba logos, arba mešijach. Tai yra tas pats. Tai yra Dievo sėkla, kurią jis išspjojo kaip. Ir tada jinai krito visur ir pradėjo kurti tikrovę. Tas išliko krikščionybė iki pačiai dienai. Blogai prastas vertimas. Aš jį paskaičiau iš Jono Evangelijos prieš tai. Kad tas žodis buvo ten ir išėjo ten, bet iš kažkur reikėjo. Tai vat viskas yra kepera. Ir visur viskas aprašinėjama ir visur tie paveiksliukai po to lydės visą laiką. Tai yra, jisai buvo Amen, Atonas, kaip po pradžia visako. Ir visos šventyklos Egipte, įskaitant pats Egiptas, buvo žiūrimas kaip į kūną. Ir visos šventyklos, jeigu jūs pasižiūrėsit, yra kaip kūnas. Pradedant kojomis, baigiant žarnynu ir baigiant galva, kurioje gimsta visos mintis. Pačios šventyklos yra nekas kita kaip atspindys Dievo, kuriam jos skirtos visos. Bet įdomiausia tai, kad visos šventyklos ne tik atskirtos Dievui, bet ir plytos iš tikrųjų. Čia yra šventyklos, kurios skirtos gyvajam Dievui, tai yra esančiam Amen ar Ptah pavidalį ar panašiai. Tai jos yra veikiančios visą laiką. O Dievui, kuris miršta, yra pastatoma piramidė. Piramidė, kuris gyvena, yra jo ka kambarys ir ank kambarėlis ir po to išeinantis į viršų. Tai yra ta pati šventykla, tik tai su į tam tikrą tašką visatoj galaktikoje, atsiprašau, mūsų Sirijaus žvaigždyną arba Oriono žvaigždyną nukreipti kambariai, išeimo angos ir panašiai. Tai ši čia taip pat buvo tikima, kaip aš ir minėjau, rizikuratas žmonės ženklino plytos. Tai yra valstybės dydis buvo pagal plytų kiekį ir gyventojai. Kiekvieną plytą ženklino gyventoje. Kiekvieną plytą ženklino gyventoje arba šeimą. Ir pagal tą dydį jūs galite pamatyti. Nes vidurėje yra išlikę visi šitie prašymai, tik tai visi turi kaip ką, kūną,
Bet va, siela yra faraonas. Ir tas faraonas tą sielas visų esančių suvalgė. Yra kanibalo himnas dar taip vadinamas kiekvienoje piramidėje. Ne kiekvienoje, atsiprašau, bet kai kuriuose yra kanibalo himnas, kuriame yra kalbama apie tai, kad faraonas suvalgė visų kūnus. Ką? Tai yra ką kaip gyvybinė energija, kurią žmogus atiduoda kažkokiam tai tikslui. Tai šiuo atveju tikslas buvo valstybė, kuriai vadovavo faraonas. Ir ką kūno kiekis, energijos kiekis atsispindi toj pačioj piramidėje. Ta prasme, kad visa ta sakralinė šventoja architektūra buvo labai paprasta ir aiškis su savo tikslingumu ir prasmingumu ir panašiai. Dabar, kaip aš minėjau, ką gyvybės jėga, ba, tavo asmenybės, ank, ach, yra dvasia, toksai kaip dvasia. Ir jeigu mes paimsim mūsų mitologiją pasakojimis, mes pamatysime, kad pramuši ledą, randi sidabrą, pramuši sidabrą, randi auksą. Tai va, ledas atspindi kūną, sidabras atspindi sielą, o auksas, trinys atspindi dvasę tavo. Ir jeigu imti psichoanalizės netgi kalbą, aš dabar šiek tiek trupučiuką parodysiu, nes Freudas, Jungas, tyrinėdami Egipto mitologiją, Egipto pasaulėžiūrą ir sukūrė psichoanalizę. Tai yra, paimkim aisbergą viršūnėlę. Jo, tai va čia yra ką? Kūnas, kurį aš matau prieš save. Ta dalis yra ba, ant kurios laikosi ką. O čia jau pačioje paslaptingiausiai daly, kuri nesimato, yra ang. Dvasia. Jo, čia galim pavalyti biškiuką. Nes, ir žiūrėkit, jūs iš tikrųjų galite tai pamatyti. Pavyzdžiui, aš kiekvieną jūsų matau ir aš matau jūsų kūną. Galiu pasakyti, pas vieną yra tokios problemos, pas kitą toks amžius, pas penktą dar kažkas, tai tiesiog žiūrėdamas į veidą, į kūną. Bet jeigu aš pasižiūrėsiu į tą, pavyzdžiui, kaip jūs šiandien apsirengę, kaip jūs šiandien pasidažiusias, kaip jūs šiandien, kodėl jūs tokia spalva užsidėjusi kepurę ar mėgstinį, yra tavo sielos išraiška tavęs tavo kūno pasaulyje. Tu parodai per sielą, save pasaulyje, sutvarkydamas save. Yra tau, tu esi savo sielos atspindys tik tai. Tavo kūnas yra tavo sielos atspindys. Nes siela yra jėga. Sila išliko slavų kalboje. Tai yra jėga, kurią aš tvarkau savo kūną. Ir vat labai lengvai matos, ar ne, kokia jūsų siela visų. Iš to, kaip jūs apsirengia, kaip jūs pasidažia, kaip jūs elgiatės ir taip toliau ir panašiai. Tai ang yra tai, kas iš tikrųjų valdo tiek sielą, tiek kūną, tavo slapčiausiai troškimai, tavo slapčiausios mintis, tavo visa gelmė, kurią tu tik tai užsimerkęs matai. Vat užsimerkit ir jūs pamatysit tai, kas jūs esat. Ir tai, ką jūs išsinešite iš šito pasaulio. Tai yra ank, tai yra dvasia. Šitie du yra nereikalingi. Ba bus gyvas tol, kol turės ką? Kūną. Jam pasitraukus, kadangi visi valstybei dirbdavo kaip plytos dėl faraono, tai jo vardas vienas ir išriškėdavo to faraono. Iš egiptiečių kalbos aš po to bitę. Čia yra graikiškas faraonas. Egiptietiškai yra bitę. Ir po to aš paaiškinsiu šiek tiek daugiau. Tai kol yra kūnai, tol ta siela turi jėgą jos valdyti ir judinti. Jo, čia dabar jūs perinam į pačio giliausio ir aukščiausio lygio socialinį programavimą, socialinį inžineriją. Taip. Čia yra egiptiečių, ką aš kalbu, ne mūsų, bet ir mūsų kalbai tas pats. Dvasia pas mūsų yra aukščiausias. Siela yra tik jėga, kurią manipuliuoja dvasia, nes kai jinai pasitraukia, viskas padvėsta, nuvėsta, ataušta. Tai yra kaip saulė, todėl trinys yra kaip saulė. Ir pas mūsų visas gyvenimas yra pasaulėžiūra. Į saulę mes žiūrim. O siela pagal visą imti, siūlai, sieti, sila yra išlikę veiksmažodžiai. Pavyzdžiui, išliko netgi hetitų kalboj silis, hatu silis. Tai yra hatu getų jėga.
sylą, kuris apjungdavo visą savo gyventojus. Vėliau, kadangi tai buvo dabartinis Kaukazas, tas silius išliko kaip švilis. Džiuga švilis, pavyzdžiui, ar ne? Judo sūnus išsiverčia. Džiuga, judo sūnus, žydo sūnus. Džiuga švilis. Tai yra jo... Tai Stalinas dar kitaip tarė. Dvasia, kai jinai baigia tą žaidimą, jinai pasitraukia. Jinai tampa kaba, žvaigždžių kūnų, žvaigždžių dalimi, egiptietiškai kabu. Ir visas gyvenimas, jeigu pasiimsim, pavyzdžiui, Menorach ir visas egiptiečių, yra taip pat ir mūsų, kaip aš sakiau, kiaušinis, ar ne, gyvenimas kaip kiaušinis, siela, dvasia, visas kita irgi panašų ženklai būdavo. Tai yra, aš paimsiu tam tikrą, paaiškinsiu ženklą, kurį jūs visi žinot. Eglutės karotai, eglutė žalia. Menora. Bet jūs mato tik tai pusę tikrovės. Tai, kad kita pusė. Yra tas gyvybės kiaušinis, kurį aš ką tik pasakoju jums. Dvasia, ach, siela, ba ir ką kūnas. Tai, ką aš matau šiai dienai, yra kūnas, taip kaip jisai atrodo, yra supavidalintas ba, bet todėl, kad kodėl jisai čia yra, yra dvasia. Jei pasitraukus, tie du dingsta. Bet tas kaip viščiuko esmė išlieka. Kaip trinys. Su visa DNR, su visa genoma. Todėl ir kadangi Izraelis verčiasi ne kaip kitaip, kaip iš kaip ir yra iš mūsiškai, ra yra saulė ir el yra dievas. Arba daugybė devų. Iš ra daugybė devų, arba didelė galybė. Pats pavadinimas. Todėl, kodėl aš tai pasakoju? Todėl, kad esmė yra kabalah. Heka. Heka tai dar, jeigu pasakyti kompiuteristų kalba, yra nuhakinimas, hakingas. Tai yra kompiuterinė programa ir aš žinau duris, pro kurias įeiti į tą programą ir galiu keisti kodą kiekvienos tos programos. Tai heka yra būtent programos keitimas. Magija, dar kitaip tariant. Čia vadinasi senaja kalba hekau, heka. Visas tas yra įmanoma tvarkyti tik taip per heka. Tai yra dievą per sielą sujungti su kūnu. Seno Egipto žinys, vyriausiai ptažiniai, versdavosi kaip sapnų kūrėjai. Kaip sapno kūrimas. Aš sukuriu sapną, papasakoju jį ir tai tampa tavo gyvenimo jėga. Tas sapnas. Ir pažiūrėkit, kiek jūsų gyvenimo sapnai yra jūsų jėga. Tik tai jūsų gyvenimo sapnai yra jūsų gyvenimo jėga. Tik tai jūsų siekiai ir tikslai yra jūsų gyvenimo jėga. Jeigu jūs nebeturėtumėt siekių, jūs nebeturėtumėt gyvenimo jėgos. Ta lyga vadinasi depresija. Depression. Kai spaudimas vyksta kažkoks, tai ieškojimas, kur tą jėgą išlėt visą. Tai va, kabala yra nekas kita. Kaip faraono ba suvalganti visus ką. Faraono jėga, į kurią visa tauta susiasmena, suvalganti visus kūnus, nes visi kūnai dėl to dirba. O ach apibrėždavo tie, kas kūrė ir tarnavo šventyklose. Ir jeigu pasižiūrėsime, viskas taip ir veikia, visos ideologijos, visos mintys yra kaip žmonijos sapnas apie šviesią ateitį. Ir jūs sapnojat visi apie tą šviesią ateitį, visai neseniai dar labai ypatingai sapnavot.
ir visom jėgom kūrėte komunizmą. Kūrėt šviesią ateitį. Dar seniau visi labai gražiai kūrė Dievo karalystę šitoj žemėje. Vadodami Jėzaus grabą Jeruzalėj ir mirdami tūkstančiais, šimtais ir milijonais. Arba žudydami kitus, eidami tą pažadėtą žemę. Jo, visi sapnavo. Atsimerkė, visi gražiai, visuotinai sapnuoja ne savo sapnus. Tas vadinasi heka. Šiandien gali susipažinti su savo sapnais. Gali peržiūrėti viską ir įvertinti, ką tu sapnuoji. Jo. Gerai, einam toliau. Visame šitame, beje, egiptietiškai faraonas yra bitė. Ir ženklas yra bitė. Taip kaip girdi, taip rašosi, taip ir tarės, taip ir ženklinasi bitė. Čia tik tai graikiškas yra faraonas. Nes tai jeigu mūsų senosius padavimus paimsit pasakas, jūs atrasit, kad visuomenė mūsų, pavyzdžiui, vaidevučio, yra kaip bičių visuomenė. Ir motinėlė yra bičių visuomenėje svarbiausia. Tranai yra tam tikras darbus atliekami ir paliekami, kai jie atlieka už avilio ribų. Bitės darbininkės dirba statydamas korį ir nuo to, kokį maistą duosi, vieni išauks kaip tranai, o kiti kaip bitės darbininkės nuo to, kokį maistą duosi. Čia yra socialinio aukščiausio lygio inžinierija, tikiuosi galėsit po to kurti savo tikrovės ir ne tik. Ir šitą įrašą pažiūrėję, nes šiandien dar ir filmuojam. Tai va, yra bitė, per vidurį ankh, yra vėl, jeigu pasižiūrėsim, tų trijų pradų junginys, čia yra moteriškas, monadas, moteriška gimda, moteriška pradžia. Ir tie vyriškas, tas trys pradai, kurie gimdo tikrovę patys iš savęs. Kaip gimdo, aš jau rodžiu. Ir, kaip sakiau, dar ta tikrovė yra suskaldyta ir viena dalis paslėpta, o kita dalis tiesiog visiems rodoma. Ir toks kaip bandymas atstatyti kažkokį tai vieną iš tokių didesnių sapnų, su abstraktinimas gamtoje esančio virsmo buvo Oziris, kuris, kaip pasakyti, kovoje su Setu žūsta ir kuris prisikelia iš numirusių trečią dieną ir jį beje pagimdo motiną irgi tenai. Čia toliau pasiskaitysite. Tai jisai jį surinkinėjo jo žmona Izidė, Izis, Ištar, ir jinai surinkinėdama jo 13 dalių, tai yra tie patys 13 mėnesių, paėmusi 14 dalį, kurią suvalgė žuvis. 14 dalis va čia va yra nupešta, tai vėl vyriškas daiktas. Stebuklingai jinai jį sukuria, Izis, Ištar. Ir vat būtent tas 14 tampa priežastim jūsų naus Horo sakalo. Tai va, čia irgi tas padavimas legendas, kai moteris surinkinėjo sukapotą vyrą iš 13 dalių ir 14 dalies stebuklingų būdų jam įstatė, sukūrė tą vyrišką daiktą, nuo kurio pati pastojo, jau ir pagimdė Saulę. Tai yra moteriško prado grąžinimas atgal ir tas sakolas Horas turi dvi akis ir jeigu jūs kada nors Egipte būsit arba kažkur kitur pamatysit, viena akis bus balta, kita joda. Tai yra, kai jisai skrenda ir jeigu jis yra vieną pusę atsisukus, tada saulė šviečia. Kai jisai apsisuka ir skrenda į kitą pusę, tada būna naktis. Todėl balta ir joda akis. Setas ir Oziris. Oziris tampa mirusiųjų vadu, valdovu. O Setas, čia yra greičiausiai, Setas tampa dikumų chaoso valdovu. Setas beje atitinka taip pat per kūną. Ir ji buvo labai garbino Hiksai, apie kuriuos aš dabar irgi šiek tiek pakalbėsiu. Horas beje labai, beje įdomiai tai, kad rašosi ne Oziris, o Asar originalia, Asar.
Ir jeigu iš kitos pusės skaitysit, mes gausim rasa. Rasa. Ir nežinau, atsitiktinumų labai daug, ypač kalboje, žinokit. Kalboje yra nepaprastai, bet kaip sakiau, mes savotiškai Anatolijos regione buvom kažkada, tai esam tos kultūros išvestinė, matriarchalinės, kuri persikėlė į Bulgariją, po to čia. Ir mūsų kalba, kadangi aš pasakysiu vėl kodėl, išliko pati seniausia, nes visa ta mitologija kūrė žiniai kaip sapną, paimdami, sujungdami kažkokias tai žvėrių galės, sujungdami gamtos, žiūrėdami, stebėdami gamtą, tai yra, pavyzdžiui, gamtos energiją stebint. Pavyzdžiui, va dabar aš matau, kad gamtoje energijos mažai, nes saulė nutolo. Ir aš galiu pasižiūrėti, kad, pavyzdžiui, lokys dabar miega, ar ne? Ir galiu kažkokį tai ženklą paimti, kaip po tos jėgos, kaip tos energijos personifikacija, įkūnyjimą. Tai va didžioji dalis tų vadinamųjų šventųjų tuo metu, tai buvo tik tai vieno dievo šešėliai. Vieno dievo šešėliai. Tai yra tik tai energijos, kurias įvardindavo konkrečiais pavidalais, kurios priema tam tikri paukščiai, žvėris ar kažkas tai panašiai. Tai va tos šešėlius ir kurdavo tuos sapnus ir kurdavo, apibrėždavo žiniai. Ir iki pačiol kūrė. Tai Oziris prisikelia ir tampa gyvų ir mirusiųjų valdovų, kuris teisė kiekvieną mirusi ką, ir jeigu jo ką netarnavo devams, nebuvo to plyta, tai va tas krokodilas sudrasko jo širdį. Egiptietiškai, arba ib širdį, ir jisai nebeturi amžino gyvenimo. O Oziris stebi visą tą teismą ir turi dvi lazdas. Viena lazda yra piemens Ozirio su riestu snapu, tai yra piemens lazda, o kita yra bizūnas, botagas. Kad vien tos stavelės, kurios yra geros, jisai gano kaip teisingas ganytojas, o tos, kurios blogos, jisai plaka su rykšte. Čia aš kalbu apie Ozirį. Nemaišykit. Jo, ir rasa, pavyzdžiui, kaip aš minėjau, jeigu mes paimsim senąją, aš praeitose paskaitose minėjau, tai pavyzdžiui, pas mus buvo, aš po to kaip tik pereisiu greitai į aušra ir žara. Ar ne, jeigu mes pasiimsim aušra, žara, tai yra, kai saulė pateka ir aušra, kai saulė leidžiasi, žara. O tarp jų yra tik ra. Tarp aušros ir žaros yra tikra. Ir kai tu tai sugebi sujungti, tada atsiranda tikėjimas. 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 Nes tu sugebi apibrėžti, kas yra tikra. Kas yra, o visa mūsų tai vadinas pasaulėžiūra. Saulėžiūra. Ja, ir dar kartą pakartosiu. Čia praeitą kartą pakartosiu. Čia yra saulė. Ir jeigu aš ją žiūriu, va čia atveju saulė, aš padedu tai. Ir tada sakau, dėmesio vaikai. Dėmė, kuri užstojo saulė. Čia yra šešėlis. Hebraiškai šeolis. Egiptietiškai. Duat. Šešėlis. Tai ta šešėlis yra nekas kita kaip dėmėjant mano rūbo, dėmėjant tikrovės. Ir jūs galit pridėti prie dėmės vieną labai svarbų priešdėlį. Nuo ko tai yra? Nuo dėmės. Nuodėmė. Tai yra tai, kas užstoja saulę tavo gyvenime, dėl ko tu atsirandi šešėlį ir dėl ko tavo gyvybinės jėgos dingsta. Todėl mes sakom, dėmėse! Ir tada, ką mes darom, tyriame, patiriam viską ir padarom tyrą. Be jokių dėmių. Čia aš einu į tą senąją kalbą, matriarchalinę, kurią naudojo moteris. Ne, mes vyrai, abstrakcija, filosofija, bet tą kalbą, kuri surišta su tikrovės matavimu.
Ir pas egiptiečių pats svarbiausias žodis, pats svarbiausias dalykas yra plunksna. Paprasčiausias stručio plunksna, kuri vadinasi mat. Matas. Mat. Deivė, ar ne, kuri sveria tavo gyvenimą širdį, kaip tu gyvenai ant svarstyklių padėta. Ir jeigu tavo širdis pilna dėmių, purvo, jinai nusveria tą plunksną, tai tada tave ir suvalgo tasai krokodilas. Tavo visą sielą, visą kūną. Ir iš tavęs nelieka nieko. Tai vat prieš ozirį būdavo dedama plunksna, kuri vadinosi mat. Matas. Dar kitaip motina. Tai yra motinos, motina ir išleisdavo įstatymus gyvenimo būdus, kas pas mūsų išliko žodžiai sarmatija. Sarmata. A turit sarmatos vaką? A ne turit sarmatos. A be sarmačiai esat. Jei turit sarmatos, tai esat sarmatai. Arba be sarmačiai. Bet tai eina į tą senąją kalbą. Eina, nes mes esam išvestinę viso šito ir tai yra išvestinė taip pat. Matas. Tai va, jeigu tu matai visą tai, ką aš pasakiau, tu pamatuoji, tu matai sąrangos matą, sarmatą. Ir tu gali tada veikti tikrovėje, kaip gyvas, gyvybingas žmogus. Nes pas mus buvo, nebuvo, kaip aš sakiau, kitose paskaitose dviejų sąvokų, gėrio ir blogio. Gėris ir blogis yra visiškai asmeninė nuomonė apie kažką tai. Pavyzdžiui, vienam galvą nukirs gerai, nu kokiam Huseinui. O kitam blogai, kad jam nukirto. Vieniems gerai, kitiems blogai. Visiška šizofrenija asmeninė. Nu, mano asmeninė, gal mano pojūčiai tokie. Bet tikrovė gali matuoti, matas gali būti tik tai vienas. Mirtis arba gyvybė. Ką pasižiūri, tu skleidi savo gyvenime? Mirti arba gyvybė. Ir jeigu matai, kad ten, kur tu eini, yra gyvybė, vadinasi, tu esi bedieniu, be nuodėmės. O jeigu tu eini ir aplink skleidi nuodėmės, vadinasi, tu esi šešėlėje, tu esi mirtyje. Vadinasi, reikia sutelkti tik tai dėmesį ir ištyrinti save, ištirti, padaryti tyrą. Kur tie šešėliai, kur tai, kas tau užstoja saulę, į ką tu žiūri gyvenime iš viso. Koks tavo galutinis matymas, nes tu esi tik atspindys to matymo, į kurį tu žiūri. Ką tu matai ateityje, kas tu esi. Ką tu kuri aplinkui save gali iškart pamatuoti, kiek tu sieji gyvybės ir kiek sieji mirties. Ir taip ideologijas gali. Tai va ši čia tiesiog evoliucionavo iki sapnų kūrimo. Ai, beje, didžioji dalis karūnų egiptietiškų. Čia žymi žemutinį Egiptą, čia žymi viršutinį Egiptą. Čia žymi, kad valdovas jau yra sujungtas, sujungo tiek žemutinį, tiek aukštutinį Egiptą. O dvi plunksnos, tai yra teisingumo ženklas, mat, mato ženklas. Dvi plunksnos ant kepurės, du ragai. Vėliau jūs pamatysit, kad tai išvirto ir Mozės dviem lentelėm ir kitkom. Tai karūnos jų visų, o čia maždaug yra. Jeigu pažiūrėsite šio laikinių katalikų bažnyčios, jūs pamatysit, kad labai didelio skirtumo tarp egiptietiškų karūnų ir iki pačio naudėjimo tiek pravoslaviškoj bažnyčiai, tiek katalikiškoj bažnyčiai, jokio skirtumo tarp tų didelio karūnų jūs nepamatysit. Kurios ženklindavo būtent tam tikrus vaizdinius, tam tikrą supratimo lygį, pašventimo lygį ir panašiai. Žodžiu, vas, vizir, lazda, seto lazda buvo žymimi visur, nu, kaip valdovai, karaliai, kaip jėgos. Jinai žymima kaip perkūnas. Ir šita lazda yra atėjusi su hiksais. Arba hiksais, dar kitaip, hetau, žinoma, jis tauta, kuri užkariavo Egiptą. Ir valdė Egiptą nuo 1600-1700 metų prieš Kristų. Aš to jau papasakosiu. Čia beje šventosios lazda. Šventoji yra ta lazda, kurios yra berods Rimutė Rimantienė kasinėjimus darė. Jai yra apie 3000 prieš Kristų, tai apie 5000. Tai beveik senesnės už Egipto lazdas, ta pačios lazdos. Kaip žinios, žinių ir galios lazda. Jeigu jūs palyginsit, jokio skirtumo. Bet tai buvo tų hiksų atneštų Azijos tautos. Aš
trupučiuką tuoj pereisiu. Tai vat, kai aš pasakau Aziją, jūs iškart įsivaizduojat, kad tai yra kažkur tai Mongolija kokia nors, Indija ar dar kažkas tai. Nieko panašaus. Ta Azija, kokią jūs dabar įsivaizduojat, tik tai 5 amžiui po Kristaus atsirado. Iki 5 amžiaus po Kristaus Azija buvo šitoj vietoj. Ašuva vadinosi. Ašuva. Ir tai buvo, dar kitaip graikai Jonija vadino, ten, kur buvo Trojos miestas. Tai čia yra Azija. Į Aziją įėjo taip pat ir Trakija su Dakija. Tai buvo Azija. Tai yra dabartinė Bulgarija ir Rumunija. Taip pat buvo Azija. Aš kalbu apie to meto pasaulio supratimą. Ašuva. Iki pat. Tai kai yra sakoma, kad Hiksai atėjo iš Azijos, egiptiečiai taip sako, tai Hiksai atėjo iš šitos vietos visi. O tuo metu buvo hetai, kurie atėjo iš Trakijos, Dakijos, iš dabartinės Bulgarijos, Rumunijos. Visi. Čia yra. Kodėl tai yra svarbu? Nes apie 2000 metus prieš Kristų, 2200, labai milžiniška banga vyrų apsiginklavusių vežimais ir technologijom patraukė atgal iš vadinamos tos Vinčios kultūros regiono viso, atgal į savo tas senasias žemes, kur buvo matriarchato gimimas, nes šitoje vietoje viską užvaldė pilnai, kaip aš minėjau, Sargonas, egiptiečiai įsiviravo. Ir Hiksų judėjimas tai buvo didžiausia tikimybė, kad tai tiesiog tų moterų motinų pradėtas vėl naujas žygis, kadangi, kaip aš skaičiau iš Sargono įstatymų, moteriai, kuri prieštaraudavo vyrui, tiesiog su degančia plyta burna sulaužydavo. Kaip pasiekmė šito ir buvo Hiksų ateimas, šalinimas tų patriarchalinių pasaulėžiūrų religijų. Taip pat tai bangai priklauso ir Arijai, kurie apie 1750 metus prieš Kristų pasiekė, sunaikino Mohenjo Daro miestą, Indo slėnėje esančius miestus ir sukūrė šiuolaikinę nūdienos Indiją. 70% genomos, brahmanai, tai yra kūrėjai, pramanai, žiniai, aukščiausia kasta ir mes tą patį genomą. Pramanai, tarės taip, pramanas, išmanyti. Žinys. Tai va, 70% mūsų genomos ir Indijos aukščiausios kastos brahmanų yra mūsų genoma. Ta pati. Bet mes atėjom ten ir vietinius gyventojus pavergėm, tos, kurie buvo jau patriarchalinės pasaulėžiūros sukūrę ir gavosi taip, kad tos vietinius mes pavadinom lietuviškais. Ir pavardėm, žinokit, aš kai Londone turėjau studentų, tai tiesiog ten sakalas ateina koks nors. O jo, tai ten jau iš to aukštesnio lomo sakalai būdavo. Tai apsigaudo, atbėgu žiūri, ne visai sakalą panašus, jau įdegė sakalą šiek tiek. Tai ir tos ketvirtą lomą patį žemiausią pavadino šudromis. Ir darbas jų buvo šudra, rinkti gatvėse. Karvių ir visokį kitokį, patį juodžiausią darbą dirbti. O mūsų tos lomai buvo karių, antras lomas šatrijų, vaišijų, tai yra žemdirbių lomas ir aukščiausias, tasai, kuris apibrėždavo visuomenės tvarką pramanų. Vat, ir hetitai, getai yra tie patys išeiviai, todėl labai daug panašių žodžių, labai nesunkiai suprasti dalinai, netgi jeigu yra vertimai padaryti ne lietuvių, o tų tikrųjų tenai iš tenai esančių, tai tiesiog skaitai labai labai stebina. Tapatumai žodžių. Ir lietuvių yra taip pat, kurie bando tai įskaityti. Tai Ašuva, žodžiu, tuo metu buvo Azija, kurio ir buvo Troja. Ir Hiksai apie 1720 metus užkariauja, užima Egiptą taip pat, visur tas patriarchalinės pasaulėžiūros demontuodam iš tų laikų ir iki tų, kaip sakiau, buvo pagrindinis, kad čia jau nuo 2200 moteris jau nebegalėjo būti prieš Kristų, nebegalėjo būti žiniomis. Tik tai vyrai galėjo būti, tik tai vyrai galėjo atlikinėti pačias svarbiausias pareigas. Su Hiksais irgi ateina kitas dar sustiprinamas paprotys, kad bitė, motinėlė, tai yra karalienė, faraonas bitinu tampa tik tai tada, kada jį karalienę patepa.
valdovo. Jeigu karalienė jo nepatepa, jis joks valdovas ir nebūdavo. Tai yra, būdavo tos apeigos ir tos apeigos būdavo tepiama apeigų metu krokodilo taukais faraonas. Ir va krokodilo taukai, kadangi mesech yra, po to parodysiu, tai čia iš čia ir kilo žodis mesijach. Mesijas. Bet egiptietiškai tai yra krokodilo taukai, kuriais yra tepamas faraonas, bitinas, motinėlės. Ir jeigu jinai jo nepatepa, jisai negali vadintis niekomet bitinu faraonu. Beje, evangelijose tą atspindį matot, kai Marija Magdalietė tepo aliejum savo išrinktai mesiją, mešech. Tai yra, sakau, visiškai, kai ten pasižiūrit, nieko naujo visiškai nepamatysit. Visiškai. Tai yra tik tai atspindys, bet kodėl toks keistas atspindys, tai va čia yra labai svarbu. Čia hetitų ta getų valdysta ir Hiksų metu, Hiksų įsiveržimo metu yra užimamas pilnai Egiptas, karaliai, tie bitinai, renkami tik tai iš Hiksų tarpo. Iki tol buvo beje dar įdomiausia tai, kad afrikonai, jodėjai faraonai iki to laikotarpio, nuo 2200 metų prieš Kristų mažiau. Sudane yra daugiau piramidžių negu Egipte, žinokit. Nubijai dar kitaip vadinama. Nubijai Sudane yra daugiau piramidžių negu visam Egipte. Nudinas. Tai va, iš ten buvo užimtas Egiptas ir valdė tą afrikoniškoją dinastiją. Ir Hiksai pašalina visą tą afrikoniškąją dinastiją. Tuo pačiu. Kur Hiksai, kaip sakiau, tai yra Azija, Ašuva. Asirija vėliau dar išvirto. Jūrų tautos visos tos. Ir mūsų genomai ir jų yra ta pati. Beje, R1A. Ta pati genoma. Ir R1B. Mutacija tam tikra. Dabar, kas vyksta tuo pačiu metu, užvaldo ir lieka tik tai žiniai. Senieji žiniai, kurie iki tol faraonas, jeigu buvo viršūniai, tai nuo su Hiksų laikotarpiu faraoną pašalinė ir pastatė savo Hiksai tampa viršūnę ir valdymo dalim. Tai yra sukūriamas mitas apie vieną dievą tuo metu, kuris vadinasi Adonai. Jeigu kas domėjosi Biblijoje, žino, kas tai yra Adonai. Tai yra Atonas. Atono kultas. Atenizmas dar kitaip tariant. Apie 1340 metus prieš Kristų Tutanchamonas jo buvo sūnus, Nefertitė buvo jo žmona, Anchatenas, Amenhotepas ketvirtasis, pasivadino Anchatonu. Atono saulės kryžimi, saulės kvepavimu. Ir pasako, kad yra tik tai vienas dievas ir nėra kitų dievų išskyrus saulę. O saulė pagal egiptiečius buvo tik šešėlis, tikroje ir vienintelio dievo. Ir uždraudžia visus dievus garbinti, įveda monoteizmą ir prasideda, čia yra Amenhotepas ketvirtasis, prasideda pirmas socialinės inžinierijos projektas, kuris sėkmingas buvo ant tiek, kad jis išsilaikė iki šiai dienai ir sunaikino ne tik tai, kad savo, sunaikino ne tik tai tos, kur atėjo, bet ir kurėjus sunaikino. Tai yra pačius egiptiečius sunaikino šitą sukurtą ideologiją, šitą sukurtą sapnas. Tą sapną mes visi žinom kaip krikščionybė. Bet kalbėsiu vėl labai daug apie krikščionybę, skaitysiu ir apokrifinės evangelijas, ir neapokrifinės šiek tiek. Bet dabar grįžkime į pačią pradžią. Pačią pradžią man visą laiką kildavo klausimas. Kaip, jeigu pasižiūrėt, kaip prašosi tos Biblija, ar ne, pas mus yra Biblija kaip pagrindas, kuri kalba apie pasaulio sukūrimą, kalba apie išėjimą iš vergijos į pažadėtą žemę, ir panašiai, ir tas, kuris išvedė, kuris skaitomas pradžių pradžia, yra ab, ra, omas. Didžioji ra širdis išsiverčia pažodžiui. Ra, širdis, ra, didžioji.
Abraomas yra ne kas kita kaip mitas, egiptietiškas mitas apie didžiąją Ra Saulio širdį. Ir kaip tik už viso šito stovi tikėtina Amenhotepas ketvirtasis ir Tutanchamonas. Nes pagal pačių žydų, pagal visų kitų paskaičiavimą 1313 metais prieš Kristų yra gaunami ant Horebo kalno, ant apreiškimas, 10 dievo įstatymų. Dabar, kaip visa ta ideologija veikia, labai, jeigu paimti pats Abraomas, kaip sakiau, tai yra ne istorinis personažas, o egiptietiška trejybė iš esmės. Ir mažo to Amenhotepo, Anchatono kulto metu, kuris buvo įvestas monoteizmas, jisai ir atstovavo tos pačius Hiksus, kurie buvo tuo metu užėmę Egiptą. Ir Amarnos laiškai kalba apie tai, kaip Nefertitė jos vyrui žuvus Amenhotepui rašo laiškus, prašydama, kiek įmanoma greičiau Hetitus ateiti ir padėti, nes jūsų sūnus kitaip Tutanchamonas bus nužudytas ir visa dinastija žlugs. Ką mes beje ir matom, Tutanchamonui mirus, visą valdymą Egipte perima pilnai žiniai. Ta prasme, nebe faraonas Bitinas tampa svarbiausiu, o tie žiniai. Tai va čia labai svarbu yra ta dalis, kad jūs suprastumėt, kas ir kaip buvo. Įvedęs Adonai, hebrajiškai tai yra Jahve, Adonai, Atonas, Saulė, Dievas, yra Adonai. Čia jau teko man surūpšiu šiek tiek pabendrauti to klausimu. Tai yra man visą laiką kildavo klausimas, o šitoje vietoje į vieną pusę 50 km, šitoje vietoje į kitą 50 km. Ką šitam Sinajaus pusėsalį 50 km spinduliu, nu 100 km spinduliu veikti 40 metų? Jis man visą laiką neramindavo labai. Kaip ten 40 metų čia gyveno? Įdomiausia, tai, kad toj vietoj, kurioje yra Katerinos vienuolynas, kuriame yra Horebo kalnas, Sinajaus kalnas, vadinamas, ant kurio Mozė gavo tas dvi lentelės su 10 dievo įsakymu, yra Hator ir Ptah šventyklos. Ptah tai yra tasai kaip kūnas, kaip jautis, apis visur vaizduojamas, o Hator yra kaip karvė šventoje visur vaizduojama. Ir jinai dažniausiai būna pasirodanti akacijų krūme, sikamoro medyje. Tai jeigu jūs prisiminsit, Mozė būtent akacijos degantį krūmą žiūrėdamas ir pamatė tas vizijas visas. Bei egiptietiškai Mošė yra šventasis vanduo. Arba tut Mozė, tuto duotas. Mošė yra duotas, o tuo pačiu, čia yra egiptietiškas žodis. Šventasis vanduo. Dar kitaip pažodžiui išsiverčia pagal prasmę. Yra visiškai be egiptiečių kalbos, be egiptiečių mitų niekur negalime eiti. Pirmin krikščionybei, nes visiškas nesąmonės gausis. Tai vat mane domino, ką 40 metų gavę toj vietoj, kur yra Sinajaus kalnas, yra, kaip minėjau, jau Hator ir Ptah šventykla, kuri atsakingai ir už prarastąją galybę, už prarastų daiktų, prarastos galios gražinimą tuo pačiu Egipte. Ir kaip karvė, ir kaip jautis, kaip aš minėjau žymimą. Ir šitoj vietoj aš matau, kaip visi vedami Hiksai išeina į pažadėtą žemę. Tai yra pati didžiausia nesąmonė pasaulyje. Bet, pavyzdžiui, aš žinau, pas ką nors, pas jūsų pavyzdžiui, ar pas jūsų, yra kokie 50 hektarų žemės. O aš sėdžiu bambą, gasau, savo marihuaną rūkau ir mastau, at, kodėl aš toksai dievo akise nelaimingas. Tai matyt, mane Dievas išrinko, jūsų neišrinko, problema jūs. Ne žemė, o jūs problema tampat. Ir va ta pažadėto žemės teorija ir buvo, kad čia gyveno kanitai, mobitai, amoritai ir visokie filistiniečiai ir daug kitokių tautų, kur jas pažadėjo Abraomui viską, Dievas. Visų tų žmonių žemę pažadėjo tam ir pasakė, pasiimsi viską. Bėda tie žmonės be abejo. Tai pasakė, tie žmonės Dievo akise daro blogus darbus, o jūs darot Dievo akise gerus darbus. Todėl, jeigu jūs jos išžudysit visus, neturėsit problemų. Jeigu neišžudysit, neturėsit nei žemės ir daug problemų.
Tai 40 metų, tai vat, pirmas banga atėjo, pasižiūrėjo Amoritų žemę tenai ir pasakė, mes negalim Dievę eiti žudyti, nes Biblijoje parašyta, visus išžudysit, nepaliksit nei vieno, nei vaiko, nei senelio, nieko, net ir namus ten parašyta, nugriausit. Pirmas genocido vadovėlis žmonijos istorijoje yra Biblija. Mokslinis genocido vadovėlis. Jūs kiekvieną sekmadienį, kas einat, klausotės ir girdit, išžudysit nemielą dievui tautą nuo žemės paviršiaus vaikus, arba išžudė visus, nes buvo nemieli dievui. Atsiprašau. Ir tie sugrįžo, pasakė, žinot, mes negalime eiti žudyti visų. Sekančią dieną tie, kurie pasakė, buvo dievo nubausti ir atrasti visi po smėlių užkasti. Dievas taip jos nubaudė. Visi mirė. Tų vaikų tėvai, kurie atsisakė eiti žudyti, visi žuvo. Per 40 metų vaikai be tėvų didžioji dalis buvo išauginti ir atėjo pažadėta žemė. 40 metų jie buvo auginami be tėvų. Čia prisiminkit sovietmetį beje. Vaikai buvo auginami be tėvų dažniausiai. Jau nuo pat gimimo. Atimami ir auginami. Jau antrą savaitę ar antrą dieną suviniodavo ir išnešdavo vaikus. Tai kas iš jų išaugo? Pirmas miestas, kuris buvo, buvo Jerichas, Jerichono miestas. Tai va, ta karta išaugusi vaikų, patologiškesnio žudimo aš net nemačiau pas vokiečių nacionalsocialistų aprašymuose. Patologiškesnio žudimo, kai Biblijoje jūs nerasit niekur pasaulio istorijoje. Baisesnio. Iš viso miesto liko viena prostitutė gyva, kuri išleido ten priėmė kelis to žydelius. Atsiprašau, ne žydeliai tuo metu vadinasi. Hiksai. Priėmė kelis hiksus ir išleido juos ir jinai liko gyva. O visi kiti iki vieno buvo išžudyti. Tai kur šaknis šito patologinio žudimo? Ir toliau, ir svarbiausia tai, kad ten yra išrašytos tautos, kurios nemielos Dievui. Tai yra, pagal tautį, tai yra nacionalsocializmas aukščiausiam lygiai. Ir mes randam Biblijai. Pagal tautinę priklausomybę žudyti žmonės. Nes tai mielas Dievui darbas. Ir tai kiekvieną sekmanį jūs klausot. Kaip jums sausis nenukrenta, nežinau. O dabar nueisim šiek tiek į socialinį programavimą. Kaip vyksta socialinis minties arba neurolingvistinis programavimas? Nevairuok, neblaivas. Nevairuok, neblaivas. Kas vyksta galvoj pas jūs? Nevairuok, neblaivas. Pas vienų padaroma atsiranda, pas kitų vairuok, blaivas. Arba ne obolys, arba ne seksas. Kas vyksta galvoj? Norit, nenorit, jūs nepeisit. Ne mot, ne mama, ne tėvas, ne atominė bomba. Jis iš karto gauna tos vaizdinius, kurie stovi už ne. Tai, kad vaiko ir tavo pasąmonė nepriema neiginių, jinai priema grinasias savokas. Iš 6 metų vaiko yra hipnagoginė būsena, kuri priema tik tai grinasias savokas, jokių neiginių nepriema. Ir vaikus jūs galite pamatyti, negalim neliesk, cap tik tai, nes jis girdi, galima liesk, turi kalbėti teiginiais. Negali kalbėti neiginiais. Jeigu tik neiginį pasakyti vaikui iki 6 metų, viskas. Tada sakyk, nevalyk negrindų. Arba tu nesugebėsi išvalyti negrindų. Ir pamatysit, kas vyks. Aš tiesiog kelis kartus tai pabandžiau ir mačiau, kaip grindis būna švarios. Arba stalas, akimirksnį. Tai ptach yra logos. Ptach. Ptach yra jautis tuo pačiu. Hator vyras. Karvės vyras. Dekalogas yra ne kas kita kaip 10 logų. 10 žodžių. Tų, kurios pasakė ptach. Tai yra šešėlis. Dievo. Dabar vis man išvardinkit dekalogos. 10 logų. Na, 10 dievo įsakymų. Vardinkit. Jo, iš karto žinai, kad pasvetimas moteris eit būtina.
Nuo pat vaikystės. Jo, kad vokti būtina, kad žudyti būtina. Taip, kad dievų turėti reikia krūvą, kiek tik tai... Jo. Gerb savo tėvą motiną yra tiesa teiginys, bet bėda, tėvai ir motinos buvo nužudyti dievo, tų vaikų. Ir neliko tų tėvų, nes paskaitykit, smėlio, dievas smėlių užkasė tenai visus tėvus, kurie nesutiko vykdyti šitų įstatymų. Tai va, kas iš tikrųjų dekalogas? Tai yra viena iš tobuliausių socialinio programavimo priemonių, kur pasižiūrėkim, pasaulėžiūros religijos išaugusios ant dekalogo, tai yra islamas, krikščionybė ir judaizmas, nėra didesnių humanitarinių katastrofų žmonijos istorijoje buvę, kaip ten, kur pasirodo šitą ideologiją. Nėra. Tai kad nuo vaikystės visi išmokomi tų 10 privalomų dalykų. Ir tik tai reikia palankių sąlygų, kad atsiskleistumėm. Antras pasaulinis karas. Kas per nesąmonę, bet visi kaip mes vienas kitą žudėm. Socialinė kova Lietuvoj, pokaryje. Kaip mes visi gražiai vienas kitą žudėm. Nežiūrint tai, kad iš vienos pravoslavai buvo, iš kitos katalikai ten ar panašiai. Visi išaugę. Bet visi... Ir tai žiūrim, pažiūrėkit, čia dienai Palestina, filistiniečių žemė. Tiesa, paliko keletą nesunaikintų. Karas tęsiasi nuo tų metų. Nuo 1500 metų prieš Kristų. Ir nieko naujo. Tai yra 3000 tos pačios žinios. Visiškai nieko naujo. Ta nušovė, ta nužudė, ta nušovė, ta nužudė. Nieko naujo visiškai. Įdomiausia tai, kad Biblijos gali pirmą lapą perskaityti. Ir užversti. Pačioj pradžioj Biblijoje yra kalbama apie sodą, kuriame auga gyvybės medis. Ir ant to gyvybės medžio visi eina valgo ir gyvena amžiną gyvena. Šalia auga kitas medis, pažinimo, gėrio ir blogio. Kas valgys nuo gėrio ir blogio pažinimo, tas mirs. Ar ne? Kai tu pažįsti, kas yra bloga ir kas yra gera, tu miršti. Kad tu nebevalgai nuo gyvybės medžio. Tada ir įvyksta kabala. Išsiverčia kaip ka, ba ir ach. Ach, ta sukurta dvasia. Ba yra siela jėga, kuri suvalgo kūną. Ir tai vadinama heka. Heka tai yra magijos būdu valdomi žmonių kūnai, kurie yra tik tai kaip plytos ideologijai. Kurie gyvena ir tada tu kanibalo himnė ir kalbama, kad kiekviename išriškėjo faraonas, kuris tapo galingesnis už visus dievus, nes jisai išriškėjo. Ir dabar aš paimsiu, pasižiūrėsiu. Pas ką išriškėjo doras katalikas, pas ką išriškėjo doras budistas, pas ką išriškėjo doras komunistas, pas ką išriškėjo doras koks nors jehovistas, pas ką išriškėjo doras tautininkas, pas ką išriškėjo doras socialistas. Ir jūs pamatysit, kaip tie žmonės miršta, valgydami vienas kito kūnus. Todėl, kad jos yra suvalgę, nes išriškėja ne žmogus asmo per gyvybę, o išriškėja ideologija, kurį jūs suvalgė. Ir ta ideologija vadinasi sacramentum, šventoji mintis iš lotynų kalbos. Tai yra, kai tu prieini prie sakramento, ne tu jį suvalgo, o tave jisai suvalgo. Ir tai vadinamas į heka. Ir jūs visi suvalgot komunizmo, socializmo, katalikybės ir dar kitokių sakramentum. Ir jūsų nebėra. Yra tik tai ta jėga, kuria, dėl kurios jūs mirštat, nebegyvenat. Ir todėl labai lengva pamatyti tos dorus katalikus ir panašiai. Jie tikrai žudyti. Kaip ir dorus tautininkus, kaip ir dorus komunistus. Jie tikrai eis žudyti visus dėl savo idėjos, kurį jos suvalgė. Nes nebe gyvybė jos vedo, geris ir blogis. Žmogaus nėra. Jūs bendraujat nebe su žmogumo, su mintim, kuri suvalgia žmogų. Ir kai jisai miręs, jisai jau miręs. Jo tikslas pasitraukti šio gyvenimo dažniausiai būna. Kiek įmanoma, nusinešant daugiau žmonių aplinkui. Ir todėl mes matom, kaip šita pirmoji socialinė inžinierija per neiginius paveikia visą šitą kraštą. Ir jinai bus tol, kol tai bus gyva ir gyvybinga ir reikalinga. Bet jūs turit pagrindus, jūs galite patys pradėti kurti.
gyvybę bent jau pradžiai. Tai čia Sinajaus kalne buvo duoti 10 neiginių, ant kurių išaugo visos kitos, tai yra buvo paimti vaikai, kurie buvo auginami ideologijoms. Ir jūs galite matyti vėliau visą tik tai nieko kito, kaip sakramentum valgo jūsų vaikus ir kaip vaikai miršta. Suvalgyti visų sakramentų. Nes ne vaikai iš tikrųjų yra ir ne jūs, o ta mintis, ta idėja, kuri jūs suvalgė.